Tai sveiki visi, esu Rokas Bursys, studijuoju muzikos produkciją ir garso inžineriją. Esu visiškai įsimylėjęs muziką, visokiojopą muziką ir krikščionišką muziką ypatingai. Studijuoju Manchesteryje, o šiaip esu kretingiškis ir baigiau Kretingos pranciškonų gimnaziją. Šiandien manęs paprašė pakalbėti tokia labai aktualia, sakyčiau, jaunimui tema, tai yra baimė. Ir kas yra ta baimė? Tai aš labai drąsiai vardinčiau, kad kaip krikščioniui, kaip jaunam žmogui pirmiausia baimė tai būtų didžiulė kliūtis į Dievo meilės darbus ir į tos vaisius, kuriuos Dievas yra mums paruošęs ir užauginęs. Todėl, nes nebereikalo, net ir popiežius Pranciškus iš tikrųjų per Lenkijoje vykusias pasaulinės jaunimo dienas pasakė, kad jaunimui atėjo laikas pakilti nuo sofų, užsidėti į žygio batus ir eiti pasaulį ir ieškoti nuotykių, ieškoti tų Dievo vaisių paslėptų, kurios jis yra mums paruošęs. Nes gyvenime iš tikrųjų niekas nevyksta be reikalo, net ir patys sunkiausi dalykai, kaip kartais atrodytų, jog, nu, kaip tame negatyvume rasti pozityvumo, kažko gero. Bet Dievas iš tikrųjų yra tokių planų paruošęs, jog mes, kaip žmonės, kaip tikintieji, nesam gabus numatyti tų planų ir tie planai yra patys didžiausi. Kai buvo mano silpnesnis tikėjimas, visą laiką labai bijodavo mirties. Nes, jeigu mirus neegzistuoja tas dangus, neegzistuoja tas rojus, o kas toliau, baimė būdavo įvairiausių, bijodavo į tamsos, bijodavo aukščio, bijodavo kažkokių tai labai elementarių, nežinau, žmogiškų dalykų. Ir mano draugė nesnei paklausė, o ko tu bijai? Ir aš taip iš savęs iš tikrųjų paklausiau, o ko aš bijau? Ir iš viso ką man bijoti, jeigu tu esi tikintis žmogus, tu esi jaučiantis Dievo meilę mažuose dalykuose, jaučiantis jo meilę kituose žmonėse, kitų žmonių veiduose ir jų gyvenimuose, tai tu suvoki, jog neverta net pasiduot baimei, nes Jėzus nebereikalo mirė ant kryžiaus už mus. Jo veide ir jo šauksme nebuvo baimės, nebuvo dvejonės, nes Jėzus ir nėra vertas dvejonės iš tikrųjų, nes jo vaisiams ir jo dovanoms, jo meilės darbams nėra negalimų dalykų. Kadangi turėjau puikią galimybę, unikalią galimybę neseniai savanoriauti Rytų Afrikoje, Tanzanijoje, tai ten buvo iš viso tokia gyvenimo mokykla, kur atrodo paskutinės baimės pavyko išvyti iš gyvenimo, nes kai tu matai alkanus vaikus gatvėse, vaikščiančius pusomis kojomis, kai tu matai nepasiturinčias šeimas, tačiau tu matai šypsenas jų veiduose, tu suvoki, jog baimė, kas jinai tokia yra, jinai nėra verta griauti tavo džiaugsmo gyvenime ir tarsi statytų sienų tarp tavęs ir Dievo meilės sunčiamos. O atsikratytos baimės, taipogi vėlgi, aš manau, reikėtų per maldą, per nuoširdžią maldą, klūpant ant kelių, kaip sakė brolis Astijus. Jeigu dvejojat, jeigu bijot kažko, jeigu nežinot, kur toliau eit gyvenime, ant kelių rožančių rankas ir visas baimės pasitrauks, kaip, nežinau, kaip debesis nešami vėjo. Kadangi taip drąsiai užakcentavau, jog turbūt baimė ateina iš nuodėmės, o mes gimime nuodėmėje ir per krikšto sakramentą, per krikšto dovaną atsikratėme tos nuodėmės, nors jos ir sugrįžta gyvenimo kartas nuo karto. Tačiau aš manau, kad išpažintis yra ko gero pats geriausias įrankis ir pats didžiausias privalumas katalikų bažnyčiai, kaip atsikratytų baimę. Nes kaip prisimenu vėl save būnant paaugliu, kai reikėdavo eiti iš pažinties, kai tu turėdavai tą sąrašiuką nuolatinių nuodėmių, kurias tu jau vos nemintinai deklamuodavai, ir kai tu sugebi praeiti nuo širdžios iš pažinties, iš visos širdies, išlėti iš tikrųjų tai, kas tave spaudžia ir kas tu neduoda ramybės, visos baimės išlaksto, nes be abejo yra tam vėlgi diskomfortas, tas žodis, kurio aš nemėgstu vartoti, bet kuris yra sveikas krikščionims, ypatingai jauniems žmonėms, yra tas diskomfortas kitam žmogui, net ir pasitikint dvasininkų kunigų, išsakyti, kas to neduoda ramybės, kas yra tokio asmeniško, kur tu suklupai, kur tu buvai silpnas ir nesugebėjai išlaikyti savo tvirto stuburo. Bet kai tai padarai, tai nežinau, ateityje turbūt niekas nebebaugina. Teisingo tikinčio žmogaus pats geriausias pavyzdys man visą laiką būdavo mano mama, tai pabaigai norėčiau visiems iš visos širdies su meilė palinkėti jos pačios žodžiais, kaip jis sakė, nesitikėkit, bet pasitikėkit tuo, ką gausit ir tai, ką Dievas jums yra paruošęs ir ką jis dar atsiūs jūsų gyvenimus anksčiau ir vėliau.